Kaip jūs gyvensit toliau? Su liūdėsiu, su širdgėla ir su nerimu. Su nerimu dėl tų, kurie liko našlaičiais, dėl tų, kurie liko be savo artimųjų. Galbūt tą nerimą šiek tiek sumažins tai, kad jūs visą sumą pervedėt našlaičių išlaikymo iki pilnametystės? Nemanau, kad tai mažintų nerimą. Atsitikus šitai tragedijai, labai pasipylė daug patarimų, kaip, ką turi daryti, kaip elgtis tokioj situacijoj. O man labiausiai tada reikalinga buvo ne profesionalų patarimai, o nuoširdį užuojautą. Ir tas nuoširdumas man ir likęs yra, kaip priešprieša tai tragedijai. Jūs turbūt galėtume nusipirkti viską iš principo gyvenime. Ir jūs prieš mane stovėt ir kalbate apie tai, kad jums trūksta nuoširdumą. Matot, tos tragedijos metu bet kokia nuoširdis smulkmena buvo labai didelės vertės. Ji buvo kiekviena labai brangi. Nuoširdžiai pasakyta ar net akimis palydėta. Tarytum smulkmena, o ji man labai buvo brangi. Tos brangios smulkmenos ir liko atmintyje.